laidoje matysite. Tie žmonės ieškojo tos pagalbos, aš jiems padėjau. Vieną dieną supratau, kad aš labai daug turiu medžiagos, kurią norėčiau pasidalinti ir gal pradėti komunikuoti apskritai, kokios tos šventės gali būti. Tiesiog laukia, kol mes pradėsim surinksim naują profesiją, tą tikrąją, nuves kažkur tais, ar ne, kur padarysim karjerą, kuri bus ne labai svarbi. Yra žmonės, kurie dirba žmonėms ir yra žmonės, kurie samdo žmonės. Ir aš nusprendžiau, kad aš noriu būti to žmogum, kuris samdo kitus žmonės. Labas vakaras, konservatyvioji Lietuva. Su jumis Agnė Grigaliūnienė ir laida Skirybos. Šiandien mes kalbėsime labai tokia, man atrodo, reikalinga ir įdomia tema. Daug kalbėsime ir apie pasukas, paskui suprasite, kodėl. Suprantat, aš žiūriu, žinau, kad aš žiūriu į jūs, jūs žiūrite mane ir galvojat. Jeigu jūs turite vaikų, jūs visuomet arba anūkų, jūs visuomet norėtumėt, kad visi vaikai ir anūkai arba artimieji pasirinktų tokias tradicinės, normalias profesijas. Normali profesija mūsų akise yra gydytojas, teisininkas, bankininkas, ekonomistas, prezidentas galbūt ir taip toliau, ir taip toliau. Bet esama žmonių, kurie pasirenka kiek kitą kelią, ne tai, kad tos profesijos yra kokios nors keistos, bet man jos kartais ir išskirtinės. Tai todėl šiandien mes ir kalbėsime tą temą, kaip išsiskirti iš minios su savo karjera arba su savo kasdienė veikla. Pristatau mano laidos pašnekovus. Iliuzionistas Anton Lavrentjev. Sveiki. Verslininkė Pole Dance Studios Rai studijoje įkūrėja Ilona Radavičiūtė. Labas vakaras. Somelje Mindaugas Miežys. Labas. Vestuvių planuotoja Laura Vagonė. Sveiki. Labas. Ir dizaineris Robertas Kalinkinas. Žinot, kadangi šiais metais, tiksliau ne šiais metais, praeitais metais buvo tiek skirybų, tai mes gal pradėsime nuo pokalbio su jungtuvių vestuvių organizatorė ir planuotoja Laura Vagonė. Ir šiandien aš bandžiau visiems jums surasti arba kažkokius tokius atsiminimus su multiplikaciniais filmais arba su kokiom nors citatom iš vaikiškų knygų. Ir kiekvienam iš jūsų jas pritaikiau. Tai citata jums, Laura, būtų iš Mikės Pūkuotuko istorijų. Tai kuomet jis sako paršeliui, kad žinai, rytojaus nėra. Aš tikrinau, atsikeli ir vėl šiandieną. Suprantat, kodėl pritaikiu jums šitą citatą? Ne visai. Aš pasakysiu. Gal galit man praplėsti? Taip. Jūs organizuojate renginius arba šventes, taip, kur žmonės dažnai negalvoja apie rytoj niekada ir jiems atrodo, kad ta šventė yra tik šiandien ir jinai bus tik tai viena gyvenime. Todėl. Taip, bet aš visus savo klientus, sužadėtinius visą laiką perspėjau, neperspėjau, bet palinkiu jiems, kad vestuvės nebūtų visai viena vienintelė šventė jų gyvenime ir jie jų turėtų daugiau, nebūtinai vestuvių, bet kažkokių kitokių asmeninių ar darbinių ir panašiai. Klausykit, kaip jūs apskritai, vaikystai, kuo jūs norėjote būti? Tai iš tų normalių profesijų, kurias išvardinote, Agne, aš turėjau vienu momentu norą būti prezidentė. Bet ilgainiui 12. Bet tai, kad dar čia dar ankstokai, ne klasė, man tiesiog tas noras praėjo ir supratau, kad jie nebūsiu. O profesija vestuvių planuotoja nebuvo kažkokiam tai mano plane. Aš tikrai negalvojau, kad būsiu vestuvių planuotoja. Aš tiesiog vieną dieną ją tapau savaime. O kaip galima savaime tapti jungtuvių planuotoja? Man pasisekė, nes aš labai anksti supratau, kad nereikia kažkaip tai savęs programuoti nusimačius kažkokį tai tikslą, reikia tiesiog suprasti, kas tau sekasi geriausiai, suprasti, ką tu mėgsti daryti. Ir aš, tarkim, jau mokyklos metais organizuodavau įvairius renginius, tai tiesiog, kai man buvo 24 metai, aš staiga supratau, kad man tai sekasi geriausiai ir aš galiu mokytis tai, kas man patinka, bet dirbti geriausia tai, kas tau gaunasi geriausiai. Tai aš pradėjau organizuoti renginius, atsidariau su draugė renginių organizavimo kompaniją, kuri dėja tas verslas nebuvo sėkmingas, bet visko pasitaiko. Tikiuosi, jūs prie to neprisidėjot. Ne, aš neprisidėjau. Nes paskui atsirado lapės vestuvės. Bet tuo momentu, kai dirbau su renginiais, aš pradėjau vieniems vedėjams, teatras arti buvo
Dainius ir Jurga, jam pradėjau asistuoti, tiesiog padėti, kai jie važiuodavo vesti vestuvių ir natūraliai žmonės pradėjo ieškoti pagalbos. Vestuvių planuotoja kaip profesija nebuvo dar labai populiari. Ir tie žmonės ieškojo tos pagalbos, aš jiems padėjau, vieną dieną supratau, kad aš labai daug turiu medžiagos, kurią norėčiau pasidalinti ir gal pradėti komunikuoti apskritai, kokios tos šventės gali būti, nes nu, tai buvo prieš 15 metų. Tai ne tik tai užstalės dainos ir viskas, ne tik tai karpis su ta petražalė ir panašiai. Ir tada, kai aš norėjau jau tuo dalintis, man reikėjo kažkokią taip, platformą tam naudoti ir aš supratau, kad oh my god, aš esu vestuvių planuotoja. Sakykit, oh my god, aš pati esu renginių organizatorė ir tai yra pagrindinė mano gyvenimo duona, kaip sakyt, bet jungtuvių aš, tiesą pasakius, niekada nenorėčiau organizuoti, nes aš iš karto įsivaizduoju tas, na, kaip čia švelniai pasakius, įtemptas nuotakas. Tai kaip čia su jom? Jūs esate teisi, aš kadangi sumačiusi tą organizavimą iš abiejų pusių ir iš renginių organizavimo pusės ir iš vatų asmeninių švenčių, tai man su asmeniniam šventėm įdomiau yra, nes tu turi tokį asmeninį grįžtamąjį ryšį čia ir dabar. Tas šventės žmonės planuojasi dažniausiai iš savų pinigų, aišku, tas procesas yra įtemptesnis, bet tą dieną, kai viskas pavyksta, euforija yra didesnė negu organizuojant kažkokį tai renginį. Aš nesakau, kad renginius man nepatinka daryti, aš juos darau ir toliau, bet aš vis tiek save pozicionuoju kaip vestuvių planuotoja ir ruošiuosi dar jie būti kurį laiką. Kiek jūs vestuvių visų organizavusi esate? Daugiausia su vieno sezono organizavus 45 šventes ir daugiau to daryti nebenorėčiau, nes nuo tos įtampos galima atsidurti tam tikrose įstaigose. Tai, bet nu, per sezoną daugiau mažiau va tokie skaičiai. Dar vienas žmogus, kuris yra labai susijęs su nuotakom ir nuotakais. Tai yra Robertas Kalinkinas. Glaudžiai. Mūsų glaudžiai susijęs, tai yra drabužių dizaineris, jums turbūt puikiai visiems pažįstamas. Ir jūs kuriate vestuvinės suknelės. Taip, prie vyrų jau liečiamės ar nesiliečiam dar su kostiumais? Oi, ne, ne, mes atvirų pažiūrų liečiamės ir prie vyrų ir prie moterų, viskas gerai. Aha. Gerai, bet pakalbėkime apie tai, kad man va tas stresas rūpi. Nuotakos suknelę sukurti nuotakai nėra lengva užduotis. Aš dažniausiai sakau, kad nėra lengvų projektų. Tai vat jūs, kas dirbat ir Laura, jūs, Agne, dirbat su renginiais, suprantat, kad pas mūsų gyvenime, kadangi mes esame iš esmės freelanceriai, mūsų samdo visada kažkam konkrečiam projektu daryti, nesvarbu, ar mes turim įmonę ar ne, nėra lengvų projektų ir lengvų renginių, lengvų klientų. Visada yra iššūkių tam tikrų. Tai žinoma, yra tam tikra riba, kai yra perlenkta lazda su stresu, bet mes išmokome per tiek metų ir įmonė tikrai nėra labai daug metų. Mes esame viso labo apie 9 metus rinkoje, iš kurių gal tik tai 6 tikslingai dirbam šito klausimu. Tai bet per tos metus sukaupėm jau patirtį, kad kaip mes pasiklosim, taip ir bus. Tad aš pradėjau rūpintis labai asmeniniu požiūriu ir prieimu prie nuotakų ir klientų, apskritai gal net nevadinkim nuotakų klientų, todėl kad yra ir vyrų, ir moterų, ir jų mamų, seserų, dukrų ir taip toliau. Bet tie vestuviniai rūbai, jie iš esmės yra tiesiog dar vienas eilinis užsakymas, tiesiog klientui jis yra itin svarbus. Jūs tai pasakėte teisingai iš pat pradžių, kad žmonės tikisi, kad tai bus vienintelė suknelė jų gyvenime. Ir dėl to yra linkija užsakinėti, mokėti už ją papildomus pinigus, nes tai yra brangus darbas. Apskritai, siuvimas yra brangu, renginių organizavimas yra brangu. Dauguma žmonių yra įpratę, kad jie daug ką gali pasidaryti patys. Bet kuo toliau mes einam, tuo labiau mes suprantam, kad negali pasidaryti patys. Nes galų gale arba trūksta vaizduotės, arba galimybių, arba nuovokos laiko ir taip toliau. Tai mano darbe streso yra daug, bet aš apsisaugau. Ir Laura tikriausiai žino, mes esam dirbę, mes turime labai griežtas sutartis su klientais, aš iš pradžių įsivertinu, ar aš tikrai noriu eiti tą pusę, ar man užteks jėgų ir laiko skirti tam žmogui. Ir pagal jas pradedam rušiuotis dirbti ir jau dabar mums viskas yra sklandu ir paprasta ir lengva. Trumpai apibėgam, somelie, vyno somelie, paskui aš visiems pritaikysiu jums savo tas citatas iš visų savo skaitytų knygų ir matytų multiplikacinių filmų, tai kaip čia dabar ta nosės karjera? Netyčia. net sakinį pradėjant. Viena vertus kelias sąmoningas, kaip dabar pagalvoju, tačiau iki to momento, kai dabar save vadinu somelie, aš tikriausiai turėjau daug tokių svarstymų, dvejonių, sugrįžimo į kelią atgal, vėl bandymo ieškoti savį, galbūt kitokios sferos, kitokio posūkio, nes yra nepopuliaru, nes yra kitaip, yra absoliuti niša ir ar
žmonėms reikia somelyje, tai parodo tik laikas. Na, aš manau, kad reikia. O mes dar šiandien apie tai pasikalbėsime. Dabar netrukus mūsų eteryje reklama, po kurios kalbėsime apie šitas, jums galbūt kiek keistas, man tai ne profesijas, bet truputėlį pasikalbėsime apie kiekvienos užkulisius. Ir man atrodo, kad mūsų šiandien studijoje lauks ir burtai, nes šalia manęs yra ir burtininkų. Tai likite su mumis ir netrukus susitiksime. Netrukus matysite. Mano vienintelis talentas yra tiesiog pradėti ir pabaigti kažkokį procesą. Aš neturiu jokių kitų talentų, aš viską išsigalvojau. Aš susimaščiau, kad aš galiu kurti, susigalvojau, kad galiu rengti, sugalvojau, kad galiu statyti dekoracijas. Dalis sugebėjimo perteikti informaciją, sudominti žmogų, parodyti jam naujus kelius, atverti naujas duris. Sveiki sugrįžę į studiją, kai tik tai prasideda reklama, jie iškart pradeda kalbėti apie vienus ar kitus dalykus. Na, šiandien mes kalbamės konservatyvioje Lietuvoje apie tai, kaip žmonės pasirenka visai, na, kiek kitoniškus kelius, ne klasikinės profesijas, ne gydytojus, ne bankininkus, ne prezidentus, bet galbūt dar ateityje, kaip pasakė Laura Vagonė, žodžiu, šiandien mes kalbamės, kaip išsiskirti iš minios savo karjeros keliu. Klausykite, aš atsimenu, kuomet mes pradėjome su jumis, Robertai, dirbti, tai buvo labai sena istorija, kuomet susipažinome dar visai kitoje televizijoje, ties kitų projektų, kur aš atvažiavau pas jūs kaip vedėja, pasakojau, ko vedėjai reikės, čia kasdienė pokalbių laida ir taip toliau, ir taip toliau, ir jūs tada pabaigoje paklausite, o kas bus vedėja? Manęs, vedėja turėjau būti aš. Tai čia buvo gera ego pamoka man. Ir aš paskui mačiau jūsų stilisto ir bepradedančio dizaino kelią. Ar aš teisingai atsimenu, kad jūs praktiškai visko išmokote pats? Taip? Ar ne? Piešti, modeliuoti ir taip toliau. Iš esmės taip, bet aš gal norėčiau sakyti, kad mano mokytojas tai buvo gyvenimas ir kažkurie etapai gyvenime, kurie tiesiog susiklostė, kaip ir Laura sakė, tu kažkur viduj pajauti, kad tau reikia šitą linkmę eiti, nes arba tau gaunasi, arba tu turi gabumų tam tikrų. Norą galų gale daryti. Bet aš, jeigu kas nors skaitė, begalės tų interviu, aš visur visada sakau lygiai tą patį, kad mano vienintelis talentas yra tiesiog pradėti ir pabaigti kažkokį procesą. Aš neturiu jokių kitų talentų, aš viską išsigalvojau. Aš susimaščiau, kad aš galiu kurti, susigalvojau, kad galiu rengti, sugalvojau, kad galiu statyti dekoracijas ar dar kažką daryti ir taip toliau. Tai mokslai ateina eigoje, tu pradedi nerti į tą industriją, tau tampa įdomu, nes patikėk manim, aš stilisto darbo nekenčiau kiekvieną dieną, kai man reikėjo jį dirbti ir su tavim ir su kitais klientais. Ačiū tai labai tau, kad prisipažįsti po tiek metų. Tai galėjo baisiausia, kas norėtų lakstyti po visas parduotuvės ir rinkti šimtus ir šimtus drabužių filmavimam, laidom, fotosesijom, televiziniam projektam ir taip toliau, ir po to jas gražinėti ir bartis ir kaltis dėl to, kad etiketė nutrūko nugaroj. Nu čia yra tokia nesąmonė, bet tai buvo puikiai gyvenimo mokykla ir pamoka, kaip reikia elgtis ir ką reikia daryti. Ir dirbant tame projekte ir su tavimi, atsimeni, kiek buvo visokių skirtingų momentų, kur mes nerandam kažko, arba pavyzdžiui, tai pačiai vedėjai, tau yra stresinė padėtis dėl to, kad kiti nepadarė savo darbo ir tada tu dėl to stresuoji ir tau reikia išlaviruoti. Aš dėl to stresuoju, nes man atsiranda daugiau problemų. Ir visa tai išvirė į nuostabias pamokas, kurios po to užgrūdina. Dabar nieks nebetrodo baisu. Supranti, surasti kažkokią suknelę, dirželę arba ant greičio prisiūti rankovę ar ją nuardyti ir po to gražinti į parduotuvę tą rytų, jinai niekada nebuvo nuardyta. That's so easy. Aha, dabar aš iš karto nutraukiu. Mūsų studijoje yra iliuzionistas Anton Lavrentjevas. Ir aš kažkaip galvodama apie jūsų profesiją ir apie jūsų kelią, prisiminiau Alisos citatą, kuri man labai labai patinka. Tai kartais iki pusryčių aš patikiu net šešiais neįmanomais dalykais. Tai man atrodo, kad jūsų visa profesija ir jūsų kelias kūrybinis yra, nežinau, grįstas melu ir manipulacija. Tikriausiai gaunasi taip, kad aš tos dalykus tiesiog labai aiškiai matau aplinkui. Man būna labai jokinga, kai ten žiūri kokią nors reklamą, žiūri ten kokią nors politiką, kuris ten pažadus dalina ir žiūri kokį nors ten
žinias apie koronavirusą ir tu pradedi suprasti giliai ne tik, kas paviršių yra ta aisbergo viršūnė, o kas realiai iš to slepiasi. Koks nors karas prasideda kokioj nors Sirijoje. Ir tu niekada, aš jau būdamas iliuzionistų, kuris kasdien galvoja, kaip apgauti, jis niekada nepatikėsi, kad ten kas nors kariauja dėl to, kad būtų gerai gyventi arabams dikumoje. Ir pradedi ieškoti, kamegi yra realios priežastys ir visur, ir kad žmogus kažką padaro, ir tu niekada nepatikėsi kažkokiais tokiais oficialiom versijom, žodžiu, tu netikėsi. Kitaip sakant, jūs nuolatos kritiškai žiūrite į visą aplinką, taip? Ir principė jūsų darbe kas? Reikalingas daugiau psichologija negu rankų miklumas? Visaip, yra, ir tai yra priemonė, ir tai yra priemonė. Aš norėjau baigti mintį, kad kalbant apie manipuliacijas, gaunasi, kad kaip tik mano gyvenime manipuliacijų sumažėjo, nors tai skamba kaip paradoksas. Jo, nes aš jas kažkaip pradedu suprasti. Ir tai jau nebūna manipuliacijas. O grįžtant prie rankų miklumo, visokių yra priemonių. Gali būti, tarkim, stovėti dėžė ten, ką nors ten perpjauna, pavyzdžiui. Ir tai yra nei rankų miklumas, nei psichologija. Tai yra choreografija, nes reikia gražiai rankom vežiot aplink tą dėžę, kad turi gražios merginos šokti aplinkui. Jeigu yra triukas, pavyzdžiui, su kortom, ten taip yra pagrinde rankų miklumas. O galbūt jūs apie kažką pagalvosit, o aš tai atspėsiu, jau būtų psichologija. Nors psichologija apskritai visur yra, nes reikia parinkti tinkamą žmogų, kad tai būtų ne kažkoks ten liūdnas žmogus scenoje, kad jis pats nesijaustų kažkaip nejaukiai, kad tu maksimaliai daug išspaustum ir iš linksmos triuko pusės ir iš nuostabios. O koks jūsų arkliukas vat, fokusuose ir viso iliuzijų karalystėje? Mano arkliukas, manau, kad žmonėm būna linksma, o aš nekišau jam kažkokios mistikos tokios pigios, kad man žaibas trenkia, aš dabar čia mintis skaitau, pavyzdžiui. Nu, jeigu aš skaitau mintis, aš neneiksiu, kad tai pagrįsta psichologija. Tai va, toks arkliukas. Gerai, labas vakaras dar kartą Ilona. Ilona, jūs pristačiau kaip verslininkė ir Pole Dance Studios Rai Studio įkūrėja, taip? Dabar tas Pole Dance yra, kas tai yra per šokis, papasakokit. Tai aš net nepavadinčiau šokiu iš tikrųjų. O kas tai yra? Tai yra brutalus sportas. Kaip sakėt? Tai yra brutalus sportas. Tai yra labai fiziškai sunkus, labai atletinis dalykas ir tai yra dalis priežasties, kodėl aš pati jau beveik tuo net nebeužsiemu, nes aš esu, mano kūnas yra nusėtas traumom ir yra išties pavojingas dalykas. Tai dabar, jeigu kas nors dar iš žiūrovų nežino, tai pole dance shock, tas brutalus sportas, anot Ilonos atliekamas, yra aplink stulpą. Ir aš dabar žinau, ką jūs galvojate iš karto, nes mums visi stulpai asocijuojasi, arba dažniausiai stulpai mums asocijuojasi su kokiais nors vulgariais dalykais. Čia jokių dalykų vulgarių nėra, bet vis dėlto kaip tam brutaliam sporte reikia atsirasti. Nu, kokie čia norai vedė, traumų norėjot? Nuobodu buvo. Aš čia iš viso labai, klausant kitų pašnekovų, pamačiau kažkokį panašumą, nes išsiskirti, kaip jūs sakot, šiandien laida apie tai, kaip išsiskirti profesijoje, tai atrodo, kad nei vienas čia tyčia išsiskirti nenorėjo, viskas gavosi netyčia. Tai lygiai taip pat buvo ir man, aš niekada negalvojau, kad kai užaugsiu, nori būti pole dance trenerė ar turėti savo studiją. Tiesiog tame sporte atsirasti reikia, labai priklauso nuo to, nuo kada tu nori ten atsirasti. Pavyzdžiui, šiuo metu mes dirbam su vaikais. Lietuvoje pagaliau prasideda vaikų pole dance grupės ir varžybos. Traumuojam vaikus. Traumuojam vaikus, kaip ir tai daro gimnastikoj. Lygiai taip pat darom ir mes. Tai galbūt nuo mažens kažkas užaugs ir taps labai rimtu atletu. Šiuo metu Lietuvoje daugiausiai tom užsiema suaugusios moteris. Jos tai ateina kaip į tiesiog veiklą vietoje sporto klubo, kažkokia aktyvė veikla išsikrauti, tai yra kaip treniruotės, paprasčiausiai. Tai čia yra žmonės mūsų, sakykime, klientai, lankytojai, dėl ko tos studijos ir egzistuoja. Aš pati tame atsidūriau visai ne taip. Kiek jums buvo metų? Man buvo, tai buvo 2013 metais, prieš 7 metus. Man buvo 20. Tai aš pati dėvė, ateina 20 metė dukra pas mamą ir sako, mama, aš būsiu pole dancerė. Jo, ir ką sako mama? Mama sako, kietai.
Aš iškart parodžiau, kas tai yra. Tai nes, na, Lietuva, kaip ir daugelėje kitų sričių, yra tikrai šiek tiek, taip sakant, na, nenoriu sakyti to žodžio, atsilikusi, nu, bet behind, sakykim. Uh-huh. Mums reikia dar daug tobulėti iki kitų šalių, jo labiau kitų žemynų ir taip toliau. Tai tuo metu pasaulyje, ten Amerikoje, Australijoje, Rusijoje, taip pat toje pačioje, jau buvo labai aukšto lygio pole dance'as, aukšto lygio varžybos atletai, federacijos ir taip toliau. Tai jau buvo pavyzdžių, į ką galima žiūrėti ir suprasti, kas tai yra ir kas tai nėra. Kokios traumas išgyvenote? Didžiausias traumas tai buvo pėties, nes didžioji fizinio krūvio dalis tenka viršutiniai daliai. Uh-huh. Tai pečiai, riešai, alkūnės daugiausiai kenčia. Mano petys yra traumuotas, nes vieną kartą teko ant scenos lipti be apšilimo, kas yra didžiulė klaida, bet uh-huh. vėlavau varžybas ir turėjau tai tiesiog padaryti ir pasirodymo metu tiesiog traumavau petį. Dar iki dabar jaučiu pasekmes, nors tai nutiko gal prieš 4 ar 5 metus. O šiaip tai yra, vis, tu pasine, aš neturiu nei vieno sąnario, kurių turiu po 2 abiejų sveikų. Tai va čia jums ir pole dance reklamas, imkitės šios karjeros ir traumokite vaikus, kad 27 metų mergina pasakys, aš neturiu nei vieno sveiko sąnario. Gerai, dar grįžime prie jūsų, Mindaugai, galima susitraumuoti nosį? Per tiek uostant, ne. Tai yra tik tais pažinimas ir lavinimas. Tai yra... Jūsų šeimoje net 2 žmonės pasirinko, jūs ir jūsų brolis pasirinko somelyje profesiją. Jeigu taip trumpai ir neišsiplečiant, kiek reikia nueiti iki tol, kol jau atsirandate restoranuose arba galite atsirasti pas Laurą renginiuose, vestuvėse, kad jau galėtumėt atitinkamai parinkti žmonėms vynus? Lietuvoje tai yra labai jauna apskritai, nes kalbant taip, na, tikriausiai 2005 metais galima skaičiuoti tas pirmuosius žingsnius, kuomet atsirado asociacija, galbūt atsirado mokykla, pradėjo važiuoti žinomi žmonės, vesti, mokyti. Tai vat, kaip tuomet, vyksta mokykla? Na, mokykla yra vėlgi kursai, yra, jų yra labai daug. Kaip atpažinti gerus nuo blogų? Standartas yra aiškus labai, bet koks mokslas yra geras, nėra tų vadinamų šunpalaikių somelyje mokyklų, na, yra pasauliniai kursai, yra tikriausiai labiausiai žinoma WSET, tai yra Wine Spirits Education and Trust programa, kur yra na, labiausiai paplitus pasaulį. Jos galima mokytis iš čia iš Lietuvos, tai tiesiogiai, paskui laikomant egzaminus nuotoliniu būdu, tačiau didžioji dalis programų yra labai stipriai sertifikuotų, labai aiškiai nurodant standartus, lygį, kryptį, kur einama, kuo siekiama ar panašiai. Kas jums įdomiausia jūsų pasirinktame kelyje? Man asmeniškai darbas su žmonėmis ir kažkuria prasme mes nešam šypsinas ir gerą laiką ir emociją žmonėm. O kas svarbu jūsų profesijoje, be to, kad jūs labai daug skaitote, domitės, žinote ir taip toliau, nosis svarbu, oslės, skonio visi receptoriai? Na, galim žiūrėti teoriškai tai. Ne teoriškai, man papasakokit praktikos. Tai va čia tikriausiai išsiskiria labiausiai, nes geras teoretikas, na, jisai žinos labai daug. Na, bet tai dalis sugebėjimo perteikti informaciją, sudominti žmogų, parodyti jam naujus kelius, atverti naujas duris. Laura, ar yra, kaip manote jūsų akimis, ar pakito jungtuvių organizavimo apskritai kultūra Lietuvoje nuo to laiko, kai jūs atėjote į rinką? Vienareikšmiškai. Ta pati gėrimų maisto vartojimo kultūra per vestuvės yra pasikeitusi, nežinau, kiek laipsnių. Sakau, nebeturim karpių su petražalėm. O kodėl taip tokių... gražu? Kam gražu, kam nelabai. Pirmas dalykas, tie karpiai dažniausiai gaminami yra ne dieną prieš, o gal ne 2 dienas prieš. Tai jų šviežumo klausimas yra labai nu, toks svarbesnis. Tai tas maistas dabar yra ir šviežesnis, ir gėrimai irgi pritaikomi. Vestuvėse ne tai, kad prigirdit žmonės, bet mėgautis maisto ir gėrimų deriniu. Va šitoj vietoj labai didelis pokytis yra įvykęs, labai didelis pokytis programo įvykęs. O tai vat, o kokį, tarkim, pasakykit man kokį nors pačias keiščiausias jungtuves, ką teko organizuoti savo klientam, jeigu galit. Kai organizavau jiem, aš iš karto pasakiau, aš jūsų vestuvės pasakosiu kaip pavyzdį. Tai pasakykit. Turėjau jaunuosius, kurie be galo nu, maniakiškai žaidžia žaidimą raganius, The Witcher, kompiuterinis žaidimas, kur reikia praleisti labai daug laiko jį žaidžiant ir jie vestuvių norėjo kaip to žaidimo ir viską maksimaliai darėm į tą buvo teminės vestuvės, kas nėra labai dažna, kad labai stipriai temą išpildyti. Mhm.
Tai nuotakos suknelė tikrai nebuvo balta, jinai buvo smaragdas spalvos ten su violetiniu tokiu tiuliu, jaunikis buvo su šarvų imitacijom, jie vietoj žiedų keitėsi kardais, kuriuos kaldino Sibirė, ten buvo problemų su jų atsiuntimu. Juos tuokti simbolinę tą santoką turėjo žmogus, kuris būtų vizualiai panašus į tą raganių, tai aš ieškojau, čia vos ne castingą didžiausią dariau to vedėjo, kuris būtų maksimaliai panašus, jam piešėm randą, dėjom linzės, kad irgi būtų ten su tokiam akim vilko, lakiškom, bijau, ką nors ir sumeluoti, nes ten tiek detalių. Aš pati turėjau skaityti anglų kalbą knygą, kad suprasčiau iš viso, apie ką čia ta tema yra ir ruošiausi tam pusę metų tam vestuvėm. Stalus dekoravom varnų iškamšom, kojom, ten ragais, viskas buvo labai tamsioje tokioje stilistikoje, ceremonijos vietoje, be tų kardų ir taip toliau dar buvo gyva varna. Ta gyva varna ieškojom per visą Lietuvą, kol gavom. Nu, žodžiu, tokias buvo ekstremalesnis variantas. Bet man labai patinka tokie iššūkiai. Mes, man atrodo, dar pakalbėsime apie keisčiausius ir įdomiausius dalykus, kas šitiem žmonėm atsitiko su kitais savo žmonėmis arba klientais arba draugais savo darbinėme kelyje, bet dabar mes turime padaryti trumpą reklamą, tad likite su mumis. Robertai, turim problemą su suknelė. Sakau, kokią? Gal netilpo? Ir jis sako, aš praėjau su ją nuo A iki Z ir man visas sijonas nuėjo šaibom. Reikia turėti planą kažkokį A, B, C, D, nes niekas gi nežino, kas turi galų galia atsitikti. Grįžę po reklamos, šiandien kalbamės apie įdomias profesijas. Kažkaip vis pasisuka ta kalba į vestuvių temą, nes man vestuvės atrodo labai sudėtinga organizuoti ir dar sudėtingiau tas nuotakas aprengti. Robertai, ar yra suknelė, kuri tau pačiam kelia nuostabą, kad tu ją padarėjai? Yra, bet tai ne tik suknelė, tai yra visa patirtis su konkrečiu žmogum ir klientu. Ir aš trumpai papasakosiu tau, kaip tai įvyko. Nes man paskambino iš mano parduotuvės asistentė ir sako, Robertai, yra klientė, kuri atnešė į žurnalų iškarpą, nori tokios suknelės. Nu, kaip jau kalbėjom, sakau, viskas gerai, pasakyk, kad mes nesiūnam tokių dalykų. Sako, ne, jinai tiesiog atnešė kaip įkvėpimą, bet jai labai reikia ir labai skubiai. Jinai gali tik šeštadienį susitikti, aš ko šeštadienį tikrai stengiuos nebedirbti. Sako, bandom. Na, žodžiu, rezultate kažkaip išviniojom, jinai yra iš užsienio, aš atbėgu į susitikimą, susitinkam su kliente. Pas mane įeina mergina. Kažkur 34 dydžio, aukšta, ant aukšta kulnių, plėšyti džinsai, daug svarovskių, diržas, maikutė, kiek pamenu, gal 32 DD krūtinė. Tokia įspūdinga mergina. Įspūdinga. Priklijuotais extensions plaukais, visa blondinė tokia. Nu, žodžiu, aš taip jau pasižiūriu, galvoju, Jesus Christ, tu supainiai duris, čia ne mano klientas yra visiškai. Aš nesakau, kad mes nedirbom su tokiais žmonėm. Aš tiesiog dažniausiai niekada nebūčiau pasakęs, kad tokia įspūdinga blondinė būtų mano klientė. Aš ne tą darau. Ir tai man atneša ant stalo padeda nuotraukas uždalo iškarpą ir man atrodo, kad tenais buvo Oksana Pikul. Ir aš galvoju, oi, čia vapšė ne pro mano vartus, net nepanašu. Ir jis sako, Robertai, aš labai noriu pasiūti suknelę, aš turiu ten didelę progą, pasiūk man dar. Žodžiu, jinai greit iš paskui, ko jinai nori, ir jinai nori labai didelės, įspūdingos, ryškiai ciklameno spalvos suknelę su nusegamu, gal 5-6 metrų šleifu, visą nusėti kristalais, svarovskiais, briliantais ir ten ko tik tai. Mhm. Gali ką tik tai pirksime biudžetą. Biudžetas, iš esmės, unlimited. Mes Paryžiaus mūros savaitės metu, aš sakau, aš labai neturiu tam laiko, bet bandom, įdomus užsakymas, taiga tampa. Ir pradeda daryti ir tą suknelę. Pradedam daryti tą suknelę. Padarom tą suknelę, atiduodam, klaikį laimingą, viskas gerai, išnuomoti visi trakai tą į ceremoniją, jinai labai labai happy. Aš Paryžiui, man skambina, jinai ir sako, Robertai, turim problemą su suknelė. Sakau, kokią? Gal netilpo? Jinai sako, aš praėjau su ją nuo A iki Z. Ir man visas sijonas nuėjo šaibom. Mhm. Aš sakau, kaip? Jis sako, visas susipukavo, susikukuliavo, susiplyšo ten tragedija kažkokia. Man panika, nu įsivaizduokite. Mes sąžininkai žmonės. Įvyksta kažkokia tokia
kazus, ne, situacija, tokios keistas dalykas, man iškart panika prasideda. Ką jūs darot? Ką mes padarėm? Aš sakau, viskas palauk, prieš, nu dabar jau nieko nepadarysi, renginys vyksta, viskas jau yra too late. Aš sakau, aš grįžtu po dviejų dienų, atnešk man ją, žiūrėsiu, kas yra, nu kažką darysim, žinai, pirksim, sumokėsim pinigus atgal. Negrįžta. Ir aš galvoju, o dievai, jos vyras yra vokietis, didelis, didelis dėdas, galvoju, man bus kabėt. Galvoju, ateis, čia dabar bus skandalas, gražinkit mano pinigus sumokėtus. Ir kas vienas, finale? Įbėga su tortais, rožėms, ta suknelė, sako, velniop, ta sijona, nieko čia tokio, susi, ten kažkas atsitiko. Žodžiu, atsidėkoja, sako, buvo puikiai suknelė, viskas buvo gerai, bet tai buvo vienkartinė suknelė. Paaiškėjo, kad mes gavome brokuotą audinį ištekėjo, nu ir žodžiu, negalėjom to numatyti ir sugadinom daiktą tokį. Bet moralas yra tas, kad mes turėjome epinį užsakymą, kurio aš net nenorėjau daryti, mes turėjome nerealią pažintį su žmogum, kuris man iš pradžių net nepatiko, o dabar mes turime jau 7 metus lojalią klientę, kuriai siūname kiekvienais metais bent po 12 gaminių, kurio kiekvieno vertė yra bent nuo 2000 eurų. Tai jūs įsivaizduokit, kokį klientą užsiauginam su tokia prasta patirtim. Oho. Ja. Klausykit, Antonai, kas jūsų darbe, kasdieniniam ir pasirodymuose yra aštriausio, jum pačiam? Ar nepavėluosiu į renginį? Tokie paprasti klausimai. Jūs bijot žmonių iš vis, kad jie pamatys, kaip jūs tai darot, kad jūs perskaitys ar kaip nors... Nebent brutaliu atlėtų Tai nieko nebijot, scenos nebijot. Ne. Mūsų irgi čia nieko nebijot, kamerų nebijot. Aišku, kad nebijot, tai parodykit tą triuką. Mindaugai, pažiūrėkit, kad yra skirtingos. Taip. Ir, o taip, pamaišysit. Prašau. Prašau operatorius sekti aiškiai. Aš aišku parodysiu, bet aš tikiuosi, kad po to visi kas nors ką nors parodys, ypatingai. Žiūrėkit, Agne, ką mes padarysim. Kai jūs duosit man signalą, kortas iš vienos rankos, aš va taip išmėsiu. Viskas, išmėsiu lauk. Ir mes prie jų negrįšim. Tai kurias mes? Iš kairės rankos. Viskas. Matėt? Nukrito, viskas nukrito. Žiūrėkit, dar lieka kažkiek kortų. Kurias metam? Iš dešinės rankos. Ar tikrai? Tikrai. Ir dabar paskutinis etapas. Padėkit pirštą ant bet kurios. Padėkit pirštą ir laikykit. Ant apatinio nori. Taip, gerai. Labai lietai viską darau, man nieko neįmanoma sukeisti. Taip, taip, visiems rodau. Jeigu šitos pusės nepažymėta, niekaip atkreipkit. Tvarkoj. Filmuojam. Žiūrėkit. Jeigu dabar aš spragtelčiau ir kortą dingtų, būtų geras triukas? Dingtų kuri kortą? Ta būtent, kurią aš ištraukiau. Jūsų, teisingai. Tai gal jūs ten visas tokias pačias turit? Žiūrėkit, šita ne jūsų. Taip, šita ne jūsų. Ne jūsų. Nu, ne mano. Tikiu, kad ne visos tokios pančios. Ne jūsų, 2 liko. Taip, 5. Ne jūsų, 3. Ne jūsų. Dingo. Bet viskas, kas dingsta, kažkur kitur atsiranda. Ne, aš negaliu patikėti. Laura, jeigu pažiūrėsit savo po kėdės, tikriausiai nieko nerasit, nes reikia žiūrėti ne ten. Triuką, kai mes darom Agnei. Agne, jeigu jūs pažiūrėsit savo po kėdės, kažką rasit. Ai, visai po kėdė? Čia po užpakalio. Ačiū. O kur ta po kėdė? Kaip po kėdė? Va, čia po kėdė? Teisingai ieškot. Ai, ne, ne. Va, jau prie jūsų rankos kažkas. Kažkas yra, taip? Čirbų karalius, taip, jūsų kortą. Čia yra visiškai nesąmonė. Kaip jūs tai padarėt? Gražiai, man atrodo. Yra nepavykusi triukų? Nu, jeigu rimtai, tai reikia turėti planą kažkokį A, B, C, D, nes niekas gi nežino, kas turi galų galia atsitikti. At jūs gi nežinojot, aš nesakiau pradžioj, kad korta būtent ten atsiras. Čia buvo mano pagrindinis planas, nesigautų, tai vat, gal Mindaugui kažkur kita korta ten atsirado, teoriškai. Ir kai reikia numatyti, kas gali būti ne taip, ir tada turėti atsarginį planą. Gerai, dabar, man atrodo, jūs suprantat, prie ko aš čia lenkiu ir kodėl aš tų visų pavyzdžių jūsų klausiu. Apskritai, kaip reagavo, pavyzdžiui, Mindaugai jūsų tėvai, kai jie būdų su broliu pasirinkote tą profesiją, kuri tarsi, nu, tokia keista, nauja Lietuvoje ir taip toliau? Tiesiog laukė, kol mes pradėsim, surinksim naują profesiją, tą tikrąją, nuves kažkur tais, ar ne, kur padarysim karjerą, kuri bus ne labai svarbi kažkokiai dideliai korporacijai galbūt. Ar,
atrasim gebėjimą gydyti arba stebuklingai skaičiuoti, investuoti. Ne, nežinau, tiesiog tuo metu, kai jau pamatėjai, kad tėvai iš tikrųjų žiūri tave rimtai, kai jau supranta arba ar tai nuleido rankas, ar tiesiog suprato, kad vaikas užaugo, jisai nori būti toks, jisai galbūt nėra tas tipinis standartinis vaikas. Na, kita vertus, tai yra vėlgi profesija, kuri veda labai toli. Mes turime pavyzdžių Lietuvoje, kaip buvo kalba, nesenai užėjo, jog mes esame kažkuria prasme tokie lengvai besivyjantis tą vakarų kultūrą, galbūt jo visais aspektais. Turime sumelyje, kuris patenka į top 5 pasaulyje šiuo metu ir jis yra lietuvis. Ir tai yra puikus, nuostabus laimėjimas visai šaliai. Jauna šalis ir taip auga. Taip, Ilona, o jums buvo svarbus palaikymas mamos? Žinoma, taip. Bet aš jaučiausi tokia rami. Mane buvo nei vienos abejonės čia prieš sakant. Apskritai, tai prasidėjo man kaip būdas išsikrauti, tai buvo man kaip treniruotės. Aš niekada negalvojau, kad aš iš to uždirbsiu ar tai dirbsiu. Tiesiog susiklostė taip aplinkybės, kad aš pamačiau nišą, kad šiuo metu Lietuvoje trūksta studijų, yra poreikis, yra paklausa. Ir aš tai pažiūrėjau iš verslo perspektyvos, pristačiau tėvam idėją kaip verslo idėją ir jie dar labiau paplojo rankom ir iki dabar labai palaiko. Gerai, aš iš tikrųjų labai norėjau jūs parodyti, pakalbinti apie jūsų specifiką profesijų ir apie šiokius tokius nutikimus arba jūsų profesijų kultūrą, dėl to, kad ypatingai vyresnė auditorija suprastų, kad nėra vos kelių profesijų pasaulyje, jų yra daug daugiau ir aš norėčiau, kad kiekvienas laidos pabaigai taip sugalvotumėt tokį palinkėjimą tėvams ar seneliams, ką pasakyti vaikui, jeigu vaikas staiga nori būti ar pole danceriu, ar renginių organizatoriumi, ar dizaineriu, ar someljė, ar iliuzionistu, ar burtininku, ar kuo tik tai dar nori. Tai nuo ko pradėsim? Nuo Lauros. Mano sūnus, pavyzdžiui, ruošiasi, būdamas 11 metų, užaugęs būti tuo žmogum, kuris kine paleidžia filmą. Tai, nu, jeigu jisai užaugęs, jau kai bus 12 klasėj, norės tą daryti, aš negalėsiu jam uždraust. Kuris paleidžia filmą. Tai jeigu sakau, norės tą daryti, aš negaliu jam uždrausti to daryti. Aš galvoju, kad reikia visą laiką palaikyti vaikus. Gerai, ačiū labai. Tavo to ir linkėčiau. Gerai, Ilona. Aš tikriausiai palinkėčiau tėvam patiem labai būti apsišvietus apie tai, kokios profesijos yra perspektyvios ir kokios, sakykime, ne, ir lygiai taip pat šviesti vaiką. Ir netgi jeigu jo svajonė yra būti kažkuom, kas ryškiai ateityje, galbūt tokios profesijos net nebebus, nes profesijos šiaip išnyksta, viskas automatizuojama. Stengtis vaiką stumtelti lengvai, per daug nemanipuliuojant tą linkmę, kur galbūt laukia didesnė sėkmė. Šitas atvejis yra labai ryški tendencija, kai tėvai spaudžia į tas profesijas, kurios būtai yra pasiteisinančios ir uždirbs daug pinigų. Vien todėl mes turim dabar tiek teisininkų, kurių dalis sėdi Maksimos kasose ir panašiai. Ir lygiai taip pat su vadybininkais buvo. Mhm. Tai čia nenuspėsi tokio dalyko. Tiesiog leiskit vaikam būti, kas jie nori būti. Man patinka, Antonai, ar sutinkate su Laura? Jeigu nėra kažkokių visiškų kraštutinumų, nu, pavyzdžiui, dėl mygtuko paspaudimo, nu, jau po, kai jam bus ne tai, kad 12 klasėje, kai jam bus 12 metų, nu, tikriausiai neegzistos tos profesijos, nes bus automatizuota ir tam save ruošti nelabai. Tai, bet kalbant apie patarimus, aš sakyčiau, kad tėvas ten arba močiutė gali dalinti patarimus tik dviem atvejais. Pirmas atvejis, jeigu jis pats labai laimingas savo profesijoje, kitas atvejis, jeigu jis labai daug uždirba. O kam reikia klausytis patarimų, jeigu žmogus, kuris jūs dalina, jis pats neišmano tos srities, kur dalina. Kitas dalykas, kad žymiai geriau pasirinkti tą kelią, kur turi daug entuziazmo, negu pasirinkti tą, kur galimai kažką ten uždirbsi. Nuobodžiausia. Nu, gerai, Mindaugai, taip, ačiū. Mindaugai, jūs sutinkat? Taip, sutinku. Sutinku, iš esmės, žiūrint plačiąją prasme, tai linkiu kuo daugiau ieškoti, klysti, stotis, bandyti, eiti, atrasti naujus variantus, kelius, duris ir tik tai tame yra visas grožis, ar ne, tai didžioji dalis žmonių nugyvena savo gyvenimus, nežinodami iš tikrųjų, kas jie norėtų būti. Jie baigia karjeras, išeina į pensijas ir sako, aš galėjau būti ir tas, ir tas, ir tas. Na, nepabandysi, nesužinosi. Ir kai tu su jų, tu pamatai ir tu supranti,
kad tau gera, kad tu jauties komfortabiliai, kad tau smagu, tu turi daug iššūkių ir turi tai, kas tave veža į priekį, tu jau esi toj vietoj. Tai kuo daugiau paieškų? Ačiū labai. Mindaugas prabilo apie labai svarbų dalyką, apie procesą. Robertai, sutinkat, kad procesas vis dėlto teikia džiaugsmą? Vienareikšmiškai procesas teikia džiaugsmą. Aš dar pasakyčiau, kad nesistengime iš absoliučiai visų žmonių auginti ir turėti kažkokius išskirtinius individus, kurie bus pasiekę labai daug arba visko, nes ne visi privalo tą pasiekti ir tą daryti. Kai kuriems žmonėms visam gyvenimui užteks būti vidutinybė ir jie bus laimingas vidutinybės. Nebūtina visiems iš mūsų tapti išradėjais, dizaineriais, kūrėjais arba mokslininkais, nes pasaulis netaip sutvertas. Kitas dalykas, tėvam ir močiutėm ir visiems kitiem reikia prisiminti ir visam gyvenimui atsiminti, kad vaikai gyvena ne jų gyvenimus. Tėvam nepriklauso jų vaikų gyvenimai. Tėvai gali palaikyti ir gali skatinti arba gali nesutikti, bet jie jokių būdų negali formuoti mano arba savo vaiko gyvenimo. To daryti nereikia. Mano vaikas auga su mumis šeimoje to principu, kad jam yra daug kas leidžiama, daug kas yra lygiai taip pat neleidžiama, bet aš tikiuosi, kad jam apskritai niekada dirbti nereikės, nes aš norėčiau, kad tai tą savo trumpą gyvenimą, nes mes gyvensim šitą žemę klaikinį ilgai, nugyventų fainai ir linksmai, o neįtų mano, arba pavyzdžiui, kaip Ilonas sakė, traumų keliu, tik dėl to, kad nežinojo arba nemokėjo tuo metu, arba trūko informacijos ar vaistų ar galimybių. Tai jeigu mano vaikas norės spaudžiot mygtuką kartu su Lauros vaiku ir tai daryti visiškai beviltiškai visą likusį savo gyvenimą tik tam, kad jam tai patiktų, dėl Dievo meilės eik ir daryk, o aš pasistengsiu kaip tėvas tau padėti uždirbti pinigų ir išlaikyti tave. Konservatoriškoji Lietuva. Tai buvo pabaigos žodis, kuris buvo ištartas Roberto Kalinkino. O jeigu rimtai, tai aš ne šiaip sau šiandien prisiminiau multiplikacinius filmus ir kažkokias tai citatas iš pasakų. Dėl to, kad yra viena paprasta taisyklė. Kai mes veikiame tai, ką mes norime, mūsų gyvenimas tampa pasaka. Tad neatimkit pasakų iš savo vaikų ir artimųjų. Su jumis buvo Agnė ir skyrybos. Būkite su Lietuvos Ryto televizija.